Žiūrėkit, šiandien parodysiu triuką. Ludi? Tavo laikrodis nestebuklinga lempa, o aš ne Aladinas, norų nepildau. Žinau, tik norėjau parodyti, kokią kietą funkciją radau. Gerai atrodo, jūs sakė, holograma. Deja, tai nėra holograma, tik specialus vaizdo efektas. O gaila, 2020-ieji, o mes vis dar neturim tų hologramų, kurias matydom vaikystėje filmuose. Juk mes esame trimačiai padarai. Neįsižeis, Ludi, bet virtualiame pasaulyje viskas nuobodžiai plokščia. Juk pirmosios hologramos, arba kažkas į jas labai panašaus, sukurtos dar prieš kelis šimtus metų. Teatro scenoje būdavo pastatomas reflektyvus, į auditoriją palenktas stiklas. O scena apšviestas aktorius atsispindėdavo stikle, tad žiūrovams atrodydavo, kad jie regi vaiduoklį. Panašios hologramos, kabutėse, kartais, na gerai, išties nebe taip yra tai, naudojamos prikelti mirusiems muzikantams. Ir nors apgaulį įtikina, tai yra šviesa, projektuojama į plokščią paviršių. Nejau taip sunku sukurti ore skraidančią trijų dimensijų hologramą. Sukurti hologramą nėra taip paprasta. Pats pagalvok. Pirmiausia, reikia kažkokiu būdu nufilmuoti vaizdą 3D formatu. Jį apdirbti, greičiausiai jis užims daug vietos, tuomet reikia jį parsisiųsti, o galų gale dar reikia kažkokiu būdu ištransliuoti vaizdą bemaž ore. Tokių technologijų, mano žiniomis, kol kas nėra. Lukai? Lukai, ar girdi mane? Suprantu, ir greičiausiai tavo tiesa, hologramų dar teks palaukti. Bet palengva link jų žengiame, o užfiksuoti 3D vaizdą tampa vis paprasčiau. Tai atveria iki šiol neturėtas galimybes. 3D formatu užfiksuotas vaizdo įrašas vadinamas volumetriniu arba tūriniu, o programinė įranga, reikalinga tūriniam vaizdo įrašui užfiksuoti, redaguoti ir dalintis, kuria ir lietuviai. EFIV, ką jūs kuriate? Mes kuriame trimatį video, kuris leidžia jam žinti žmogų 3D formatu. Kiekvieną jo judesį mes skanuojame 30-15 kadrų per sekundę ir mūsų srityje kiekvienas kadras tampa skenu. Žmogus atsistoja tam tikroje aptvertoje teritorijoje, kurioje mes vadiname tuo stage. Ir tuomet aplinkuje jį filmuoja 4-8-10 trimačio vaizdo kamerų. Kiekvienas skanas sudaro minimaliai apie 50 milijonų gylio taškų, kuriuos sudėjus per sekundę mes gauname milijardus gylio taškų. Kam panaudojami tokie tūriniai video? Ką su jais galima nuveikti? Tai įvairios įmonės, nepriklausomi kūrėjai, universitetai dažniausiai naudoja šiuo metu virtualioje realybėje. Tai galima sakyti, jie keičia didelius, ilgai trukusius, didelį biudžetą kainavusius animacinius procesus. Ir iš tiesų su volumetrinio video pagalba jie sugeba atnešti daug stipresnį realybės įspūdį. Kita didelė sritis auganti, tai filmų industrija, kino industrija, video klipų kūrimas, kada volumetrinis video yra naudojamas specialiesiam efektam. Kinas eina į žaidimo industriją. Didžiausias pavyzdys tame buvo turbūt praeitais ir užpraeitais metais išleisti Fortnite žaidimo kūrėjo renginiai virtualūs, muzikos klipai, kada galėjo jų milijonai, jų vartotojų realiu laiku dalyvauti pačiame muzikos klipe. Tai yra, kur mes einam. Video eina į tai, iš ko mes įpratę žiūrėti, į tai, kame mes galėsime dalyvauti, judėti, aplinkoje būti. Iki šiol kine dažniausiai naudotas žalias ekranas. Per specialią programą nesunku iškirpti vienos spalvos foną ir įdėti, ką tik nori. O žalia spalva pasirenkama dažniausiai todėl, kad ji kontrastuoja su mūsų odos spalva. Tačiau tūriniai vaizdo įrašai suteikia iki šiol neturėtas kūrybinės galimybės. Ir žinoma, tokie vaizdo įrašai turi savotiškai malonę estetiką, todėl tinkami instaliacijoms ar meno kūriniams. Vaizdo ir virtualios realybės žaidimuose tokiu būdu sukuriami veikėjai. Juos įkūnija aktoriai, veikėjų nebereikia piešti ranka. Šį mėnesį turim labai įdomų projektą Lietuvoje, prie kurio prisidėjo Lietuvos vyriausybė, finansuodama jis turintis istorinę vertę. Filmavimas vyko švenčiausios mergelės Marijos Ramintojos bažnyčioje Vilniuje. Projekto tikslas yra padaryti virtualų turą, kuriame būtų veikėjai, tarp kurių ir vienuoliai, ir kunigai vestų vartotoje per tam tikrus etapus bažnyčios kūrime.
Kitas volumetrinio video panaudojimo pavyzdys, prie kurio mes galėjom prisidėti šiais metais, yra vienas didžiausių festivalių, gyvo garso festivalių pasaulyje, kuris nusprendė daryti vietoj vieno renginio, gyvo renginio vasarą, 4 renginius, bet virtualius. Tie patys artistai bus skanuoti ir filmuoti volumetrinio video ir tai virtualioje realybėje ir kitose platformose pateikiami publikai. Džiugi žinia turbūt, kad kiekvienas gali jau šiandieną paimti, įsigyti kameras, jos yra lengvai paprastai prieinamos ir pradėti naudoti, kurti volumetrinį video net iš namų. 2010 metais įmonės Microsoft pristatyti kompiuteriniam žaidimams skirti sensoriai buvo revoliucija ne tik žaidimų mėgėjams, bet ir landiems programuotojams, kurie netrukus ėmė nulaužinėti Kinect įrangą ir ją išnaudojo darydami įvairius triukus. Jie tapo pigiausiais aplinką fiksuoti 3D formatu leidžiančiais sensoriais, kurių, norintiems tiesiog paeksperimentuoti su 3D vaizdo išgavimu, būtų tekę dar ilgai laukti. Kinect įranga netgi paspartino 3D spausdintuvų plitimą, kadangi paprastai užfiksuotos vaizdus nesunku apdirbti, o tuomet atsispausdinti. Ar gali būti, kad volumetriniai video tai yra kažkas tarp to, ką turim dabar, tai yra plokšti ekranai, televizija ir panašiai, ir tarp kažkada ateityje turimų hologramų, kurias galbūt galėsim kažkada žiūrėti? Visiškai taip. Tai vienintelis dalykas, kuris mus nuo to kaip ir užstoja, tai kol kas nėra sukurti ekranai, kurie leistų griname ore matyti tuos objektus. Visa kita technologinė dalis jau yra prieinama. Įsivaizduoju, laukia tuo ekranu taip pat kaip ir aš. Laukiam labai stipriai tuo ekranu. Ir visgi, tokiu būdu geriausia įamžinti nedidelius objektus, pavyzdžiui, žmonės. Jeigu norėsite kamerą nusukti nuo savęs, jums reikės kažko kito. Jums reikės kažko tokio, arba netgi tokio. Čia mes turim trimatį lazerinį skanerį, kuris naudojamas įvairiose inžinerinėse rinkose. Skanerio principas yra toks, kad jisai skanuoja 3D taškus, sukdamasis aplink savo ašį ir užfiksuoja visą esamą situaciją. Kaip pavyzdys, šitas skaneris skanuoja 500 tūkstančių kartų per sekundę greičiu ir užfiksuoja 500 000 taškų per sekundę, besisukdamas aplink savo ašį. Plus šitas skaneris turi fotokameras, kurios fotografuoja ir nuspalvina taškų masyvą. Tai mes turėsime 3D spalvotą taškų masyvą. Galimybės didelės kaip ir kaina. Toks 3D skeneris kainuoja maždaug 37 tūkstančius eurų. Ką galima padaryti su jūsų kurtais 3D žemėlapiais? Viena iš pagrindinių rinkų, tai be abejo inžinerinės rinkos. Mes nuskanuojame pastatą, galime nuskanuoti iš vidaus, iš išorės ir turėti realų 3D modelį. Architektai po to gali atlikti projektavimo darbus, gali atlikti įvairius matavimus. Pavyzdžiui, nuskanavę šios bažnyčios sieną, galime mes pažiūrėti, ar jinai stovi vertikaliai, kiek, kur yra kokie ištrupėjimai. Nuskanavę vidų, architektas tą medžiagą galėtų panaudoti rekonstrukcijai. Kuo skiriasi ši lazerio technologija nuo tūrinių volumetrinių vaizdo įrašų? Volumetrinių matavimų metu yra kameros išdėliojamas prie konkretaus objekto, daug kamerų sudėliojama ir jos fiksuoja judantį vaizdą. Ir taip sukuria 3D modelį, judantį modelį toje konkrečioje vietovėje. Ši technologija skirta fiksuoti statinius vaizdus ir norint užfiksuoti konkretų pastatą ar objektą, mes turime tą skanerį pastatyti tiek pozicijų, kad tas skaneris matytų tą objektą iš visų pusių. Ir taip sukuriamės 3D modelį su mažiausiam detalėm iš įvairių pusių. Šį lazerį iš esmės reikia karso karto pakelti, pernešti į kitą vietą, apnešti aplink bažnyčią ir jisai padarys visą kitą darbą. Nereikia sulygiuoti kompiuteryje tų vietų, viskas vyksta automatiškai. Šis skaneris pats išsigulšiuoja, mes jį galime padėti, kad ir ne idealioji vietovė, ne horizontalioji vietovė, jisai pats viduje išsigulšiuoja ir atlieka skanavimus. Po to duomenys yra siunčiami į kompiuterį, kompiuteriai automatiškai to skanavimo stotis apsijungia ir rezultate mes turime vieną bendrą taškų masyvą. Mokslininkai naudoja šią technologiją skenuodami kultūrinio paveldo paminklus. Išsaugotas trimatis vaizdas praverčia restauruojant objektus ar atstatant juos nelaimės atveju. Anksčiau panašiais tikslais dažniau naudotas metodas vadinamas fotogrametrija. Jos metu trimatis vaizdas sukuriamas iš gausybės nuotraukų. Visgi lazeriai viską supaprastina.
Lietuvos kompanija atliko skanavimo darbus ir sukūrė sraigtasparnio, rusų gamybos sraigtasparnio 3D modelį, panaudodami būtent tokį trimatį skanerį. Tai tas trimatis modelis buvo panaudojamas Černobylio seriale, kuris buvo filmuojamas Vilniuje. Ar įmanoma būtų tokį vaizdą, kurį, na, tą informaciją, kurią čia gavome, panaudoti, pavyzdžiui, kompiuterinėme žaidime, sukurti aplinkai? Ar tai daroma? Daroma ir pakankamai populiariai daroma. Netgi yra vienas realus pavyzdys su Prancūzijos Paryžiaus Notre Dame katedra. Jinai buvo nuskanuota iš vidaus ir iš išorės ir Ubisoft kompanija panaudojo Assassin's Creed kompiuterinio žaidimo scenų kūrime. Ir netgi tuos duomenis panaudojo perdavė rekonstrukcijai bažnyčios po žinomo gaisro, kuris vyko pernai. Tai netgi tie duomenys skanuoti atliko dvigubą funkciją ir kompiuteriniam žaidimui pasitarnavo ir atstatant realiai vidų, kuris atitiko realią situaciją. Kiek užtruks nuskanuoti, pavyzdžiui, Šventos Onos bažnyčią? Kiek laiko užtruktume, na, kad turėtume neblogą jos išorės vaizdą? Iš išorės apeiti, manau, reikėtų apie 20 stočių. Kiekvienai stočiai skanuoti reikėtų nuo minutės iki 10 minučių, priklausomai kokio taškų masyvą mes norime gauti. Akivaizdu, kad su tokiu lazeriu būtų sudėtinga užsikabroti ant Šventos Onos bažnyčios stogo, tai įsivaizduoju, tokiu atveju reikėtų šito daikto. Taip. Turime droną, kuris gali kelti iki 6 kg svorį ir turime pačioje prikabintą lidarą, lazerinį skenerį, kuri technologija yra panaši kaip stovinčio skenerio antrikojo. Čia tik tai mes turime skanerį, kuris transliuoja spindulį tiesiai ir turime besisukantį veidrodėlį, kuris atspindi lazerį į visas pusės 360 laipsnių kampu. Lapai šalis. Dronas kyla. Pakėlę droną virš, konkrečiu atveju virš bažnyčios, nuskanuotume vaizdą iš viršaus. Po to programinė įranga galėtume apjungti trimačio skanerio duomenis su drono duomenimis ir gauti pilną 3D modelį iš viršaus. Gedimino kalno šlaitas irgi buvo skanuojamas lazeriniu skaneriu, tai mes galime atlikti monitoringo palyginimo uždavinius. Nuskanuojame vieną kartą ir, pavyzdžiui, įvykus kažkokiam įvykiui, galime nuskanuoti dar kartą ir sulyginti tuos duomenis. Kiek pasislinko šlaitas, kiek tūrio kubinių metrų nuvažiavo žemyn ir panašiai. Jeigu kam reikia nupūsti lapus kieme, tai irgi puikiai tiktų tai padaryti jisai. Wow. Jei gerai žinau, tai tokie lidarai yra naudojami ir kuriant autonominius automobilius, ar ne, kurie, na, planuojama ateityje bus savarankiškai važinės. Ne tiek tikslus, ne tiek greiti, bet panašus lidarai yra montuojami netgi dabar į dabartinius automobilius. Jie montuojami automobilių priekyje ir automobilio automatinė greičio palaikymo sistema naudoja būtent tuos lidarus. Ir visgi, dabar tobulėja technologijos, dirbtinio intelekto pagalba, sugebančios 3D vaizdą sukurti iš paprastos nuotraukos ar vaizdo įrašo. Mašininio mokymosi algoritmai, apmokyti tūkstančiais paveikslėlių pavyzdžių, gali nuspėti, kaip atrodo ta nuotraukos ar vaizdo įrašo dalis, kurios jie nemato. Taip, kad įvairių žmogiški 3D įamžinimui skirti instrumentėliai palengvai išnyks. Tai jau matau, kad hologramų dar greitai nepamatysiu. Kaip ir prekes pristatančių dronų, autonominių automobilių, o taip norėtųsi, kad viskas įvyktų greičiau. Bet kitose laidose papasakosim apie hologramas pakeisti galinčią virtualią, papildytąją ir maišytąją realybės. Susisuks galva. Iki.